Sustojo cirkas. Ne, jis nenustojo veikti, o tiesiog užsuko ir staptelėjo Visagine. Ir šis staptelėjimas, jau tapęs mūsų miestui kasmetiniu bei tradiciniu, įsilieja į labiausiai laukiamų renginių, tokių kaip Atspindys ir Visagino kantri ciklą. Net nediskutuosime apie naują, audringai besivystantį žanrą. Tiesiog pasinersime į šių metų pasirodymų atmosferą. Penktadienio rugsėjo 17-osios vakarą pasirodymo programą pradėjo palangiškė Marija Baranauskaitė spektakliu violončelėms. Taip, taip, būtent joms. Salėje vietoje žiūrovų buvo galima išvysti tik šiuos muzikos instrumentus. Na, o visi įsigijusieji bilietus buvo pakviesti į sceną, kur dėjosi. Beje, sunerimusi publika nekartą kėlė savo klausimą, o kasgi čia vyksta? Atsijungti nuo realybės, įsijausti į vaidmenį, galiausiai pasijausti violončele. Tai toli gražu ne visos šio pasirodymo užduotis. Kūrybinis katarsis ties teatro ir cirko meno riba, taip galima apibūdinti scenoje vykusi vyksmą. Šeštadienis buvo dar turiningesnis. Deja, savo naujo darbo dėl traumos negalėjo parodyti Džiugas Kunsmanas. Bet susirinkusiesiems sporto centro salėje buvo kur paganyti akis. Italijos cirko mokyklos auklėtinė oro akrobatė Izabelė Kuzelytė atliko akrobatinius triukus ant lyno su lanku. O Belgijos-Olandijos duetas, vadovaujamas choreografo Pito van Dijko, ypatingai pralinksmino ir žinoma nustebino vaikučius. Artistai be jokių apsaugų nusileido tiesiog nuo stogo perdangų ir stebino jėgos, lygsvaros ir akrobatinio šokio stebuklais. Tos pačios dienos vakarą naujos raiškos šviesos fokusus pristatė Suomijos ir Brazilijos duetas. Naujojo cirko meistrai parodė ištisą spektaklį, kupiną savitos prasmės. Atrodė, kad čia užburiantys triukai ir šviesos efektai iš kažkokio paralelinio pasaulio. Sekmadienio vakaras taip pat buvo įspūdingas, juk bangos salėje pasirodė Erikas Obergas ir Džėjus Gilianas. Pasaulinio garso žonglieriai susijungia į vieną grupę pavadintą Kapsel. Atlikėjų triukai tiesiog užbūrė ir prikaustė visų dėmesį. Rankų miklumas ir jokios apgaulės, kitaip ir nepasakysi. Taigi, ko gero galima teikti, jog naujojo žanro pasirodymai vis populiarėja. Kiekviena diena dovanojo naujų įspūdžių ir daugybę teigiamų emocijų, praskaidrino niūrę rudenišką nuotaiką.